2020 m. lapkričio 13 diena. Pirmajame posėdyje prisiekė 13-ojo 2020-2024 m. kadencijos Seimo nariai. Seimo pirmininkė išrenkama Viktorija Čmilytė Nilsen. Maždaug po 10 dienų Seimas pritarė Ingridos Šimonytės kandidatūrai ministro pirmininko pareigas. O Seimui patvirtinus vyriausybės programą prisiekė 18-oji vyriausybė. Tarp didžiausių šiam Seimui iš karto tenkančių iššūkių – kova su koronaviruso pandemija. Priimamos statuto pataisos įteisinančios galimybę Seimui dirbti nuotoliniu būdu. Nuotolinis darbas yra siejamas su ypatingomis situacijomis. Tai nėra rutininis Seimo darbas. Netrukus tenka atlaikyti Baltarusijos režimo vykdomus nusikalstamus veiksmus, hibridines atakas ir nelegalių migrantų krizę. Sutariama, kuo greičiau statyti fizinį gynybinį barjerą pasienyje su Baltarusija. Pirmą kartą per atkurtos Lietuvos nepriklausomybės istoriją įvedama nepaprastoji padėtis. 2022 vasarį Lietuvą ir visą pasaulį sukrečia agresorės Rusijos pradėtas plataus masto karas prieš Ukrainą. Seimo nariai skubiai renkasi į neeilinę sesiją. Šalia Seimo vyksta Ukrainos palaikymo mitingas. Priimami teisės aktai, palaikantys Ukrainą ir turėsiantys stiprinti Lietuvos žmonių saugumą. Seimo nariai netidėliodami vyksta į Kijevą. Palaikydama kovojančios Ukrainos aukščiausiosios rados bendruomenę, Seimo bendruomenė teikia konkrečią materialinę pagalbą karo pabėgėliams, išreiškia ir moralinį palaikymą. Dėl vykstančio karo NATO parlamentinės asamblėjos pavasario sesija iš Kyjivo perkeliama į Vilnių ir vyksta Lietuvos parlamente. 2022 Liepą Seimas ratifikuoja NATO sutarties protokolus dėl Suomijos ir Švedijos prisijungimo prie alijanso. 2023 m. birželį Seime išskirtinis įvykis. Lietuvos parlamente NATO valstybių narių parlamentų pirmininkų aukšto lygio susitikimas. Į Seimo rūmus atvyksta beveik 30 NATO šalių parlamentų pirmininkai, taip pat jų pavaduotojai, kiti atstovai. Tarp 13-ojo Seimo svarbiausių sprendimų – konstitucijos pakeitimai įteisinę tiesioginius merų rinkimus, galimybę į Seimo narius kandidatuoti nuo 21 metų, 10 metų apribojimo nustatymas per apkaltą pareigų netekusiam asmeniui kandidatuoti į Seimą ar kitas pareigas, kurioms eiti, reikia duoti konstitucijoje numatytą priesaiką. Šis Seimas patvirtina gynybos fondo paketą, kuriuo siekiama padidinti šalies gynybos finansavimą iki 3% bendrojo vidaus produkto. O Lietuvos kariuomenės struktūra papildoma naujų kariuomenės junginių – pėstininkų divizija. Ratifikuojamas Lietuvos ir Vokietijos susitarimas dėl bendradarbiavimo gynybos srityje. Seimas patvirtina Lietuvos ateities viziją Lietuva 2050-ieji, vieną svarbiausių strateginių dokumentų, sustiprinančių valstybės pamatus ir numatančių kelius, užtikrinančius jos saugumą, visuomenės demografinį ir socialinį stabilumą, ekonomikos atnaujinimą, gamtos išsaugojimą, visų šalies regionų tolygų išvystymą. Šios kadencijos Seimas patvirtina valstybės tarnybos reformą ir naująjį vidaus tarnybos statutą. Atnaujindamas nacionalinę energetinės nepriklausomybės strategiją, Seimas pritarė, Lietuva iš energijos išteklių importuotojos turėtų tapti jos eksportuotoja, užsitikrinti visą savo reikalingą energijos kiekį, o visa šalyje pagaminta energija bus klimatui neutrali. Šiam Seimui tenka skubiai reaguoti į žemdirbių iškeltas problemas dėl akcizų, daugiamečių pievų atkūrimo kitų žemės ūkio politikos klausimų, iš karto šaukiama neeilinė sesija ir priimami reikalingi teisės aktai. Socialinėje srityje sprendimai dėl gyventojų pajamų didinimo ir socialinės atskirties mažinimo, švelninamos infliacijos pasekmės. Seimas randa sprendimų, kad pagaliau mažėtų eilės pas gydytojus, o švietimo įstatymė įtvirtina mokyklų veiklos kriterijus, kuriuos turi atitikti mokyklos vykdančios bendrojo ugdymo programas.
13-asis Seimas, priimdamas pirmąjį šalies istorijoje naująjį kultūros politikos pagrindų įstatymą, akcentuoja: kultūra – Lietuvos valstybės ir pilietinės visuomenės pagrindas, o kultūros paveldas – nacionalinio saugumo objektas. Valstybinės kalbos įstatymo pataisomis Seimas atsižvelgia į Lietuvos piliečių teisę sulaukti aptarnavimo savo šalyje valstybinę kalbą. Šio Seimo nariai, beje, padeda tašką kelis dešimtmečius vykusiose diskusijose ir nustato vardų ir pavardžių rašymo dokumentuose lotyniškos abėcėlės rašmenimis tvarką. Seimas taip pat priima ilgai lauktą tautinių mažumų įstatymą, kuriuo apibrėžiamas tautiniai mažumai priklausančių Lietuvos Respublikos piliečių statusas. Su 13-ojo Seimo nariais per ketverius metus susitiko ne viena dešimtis aukštų užsienio svečių, parlamentų pirmininkų, prezidentų. Tarp jų 2022 metų laisvės premijos laureatas Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis, vizito metu padėkojęs už didžiulę nuolatinę parlamentarų ir visos Lietuvos žmonių paramą Ukrainai. Šią Lietuvos paramą pavyzdžių Europai ir įkvėpimu europiečiams vadina ir Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen, Seime lankydamasi Lietuvai minint narystės NATO ir Europos Sąjungoje 20-metį. Šiuos 20 metų viešnia vadina Lietuvos sėkmės istorija. Your GDP has jumped. Jūsų bendrasis vidaus produktas padidėjo nuo 50% Europos Sąjungos vidurkio iki beveik 90%. Lietuva augo sparčiau nei bet kuri kita nauja mūsų sąjungos narė. Išnaudojote visas bendrosios rinkos teikiamas galimybės. Tačiau taip pat parodėte, kad Europa jums yra daugiau nei ekonominė erdvė. Tai šeima, kuri kartu keliauja laisvės link. Iš savo istorijos tvirtybės besisemenčią Lietuvą ir jos parlamentą bei sausio 13-osios memorialą aplankęs Ispanijos karalius Pilypas VI pripažįsta. Lietuva turi dar visai neseną istorinę patirtį, padedančią labai gerai suprasti šalis, kurios šiandien krauju priverstos ginti savo laisvę ir nepriklausomybę, kurios tebėra sunkiame kelyje į pergalę. O sportinės pergalės, jos nekartą džiugino 13-ojo Seimo narius. Viena laukiamiausių – po ilgos pertraukos pelnyta Baltijos asamblėjos taurė. Ja Seimo krepšinio komanda iškovojo Lietuvai pirmininkaujant 30-metį mininčiai Baltijos asamblėjai.